UAB Simatika diegė profesionalius inžinerinius sprendimus ir įgyvendino per 300 projektų Lietuvos bei užsienio šalių užsakovams. Pagrindinės bendrovės veiklos kryptys – pramonės įrenginių automatizavimas, pastatų inžinerinės sistemos ir technologijos, eismo valdymo sistemos, elektrotechnika, telekomunikacijos, apsauginės ir gaisrinės signalizacijos. Bendrovės inžinierių sukaupta ilgametė patirtis leidžia klientams pasiūlyti optimalius sprendimus visuose projekto etapuose – nuo projektavimo, gamybos, montavimo iki eksploatacijos. Apdirbamosios pramonės objektuose yra diegiamos pažangiausios technologijos, kurias bendrovės inžinieriai apjungia ir pritaiko pagal individualius užsakovo poreikius. Sudarytos tinkamos sąlygos produkto apdirbimui, laikymui ar rūšiavimui ženkliai mažina praradimus, energetinius išteklius bei didina užsakovo veiklos pelningumo rodiklius. Skirtingi verslo paskirties pastatų poreikiai yra ganėtinai specializuoti ir siekiant automatizuoti pastatų inžinerinių tinklų valdymą, Simatika specialistų priimami sprendimai bei įgyvendinamos idėjos leidžia lankščiai, efektyviai ir ekonomiškai eksploatuoti šiuolaikinius pastatus. Pastatuose diegiamos vieningos valdymo sistemos, kuriuose atskiri inžineriniai tinklai, tokie kaip vėdinimas, oro kondicionavimas, apšvietimas, šildymas, apsauga, įeigos kontrolė, perimetro apsauga, gaisro signalizacija bei vaizdo stebėjimas. Visa tai apjungiama į vieną lengvai valdomą sistemą. Bendrovė projektuoja, gamina, diegia geležinkelių eismo valdymo signalizacijos įrenginių maitinimo sistemas. Tarptautiniuose geležinkelio modernizavimo projektuose bendrovės techninės priežiūros vadovai teikia techninės priežiūros paslaugas. UAB Simatika siūlo ir diegia platų inžinerinių sprendimų ir paslaugų spektrą. Simatika – jūsų vizijos taps realybę. www.simatika.lt